Lietuvos Respublikos mokslo ir studijų įstatymo 45 straipsnis teigia, kad siekiant užtikrinti valstybės biudžeto lėšomis atliekamų mokslinių tyrimų kokybę, valstybės biudžeto lėšų panaudojimo skaidrumą, paskatinti mokslo pažangą, visi valstybinėse mokslo ir studijų institucijose, taip pat valstybės biudžeto lėšomis nevalstybinėse mokslo ir studijų institucijose atliekamų mokslo darbų rezultatai turi būti skelbiami viešai, kiek tai neprieštarauja intelektinės nuosavybės ir komercinių ar valstybės ir tarnybos paslapčių apsaugą reglamentuojantiems teisės aktams. Antroji prieigoje Lietuva pateikia pakol kas tik tai tezės ir disertacijas. Straipsnių ir mokslinių konferencijų yra mažai pateikiama. Nors Lietuvoje yra priimtas įstatymas, tačiau jisai dar nelabai veikia, dėl to, kad nėra poįstatyminių aktų ir kaip ir daugelis įstatymų Lietuvoje įstatymas yra ir lyg tai tvarka, bet tvarkos nėra. Reiktų sudaryti tam tikras prielaidas, pavyzdžiui, praėjus tam tikram laikotarpiui po mokslinio rezultatų paskelbimo, jie galėtų būti prieinami viešai tam tikram mokslininkų ratui, kurie galėtų susipažinti su tais gautais duomenimis. Jeigu tai nėra komercinė paslaptis, tas turėtų būti atvira prieiga prie rezultatų, nes jau už tai yra sumokėta, už tai moka arba ES lėšomis žmonių, arba Lietuvos mokesčių mokėtojų lėšomis, tie dalykai turėtų atvirai būti prieinami. Tiesiogiai turbūt reikalauti, kad mokslininkas publikuotų savo rezultatus vienokio ar kitokio tipo leidiniuose, tai nemanyčiau, kad būtų racionalu ir tikslinga. Turbūt vis tik mokslininkas turėtų turėti laisvę pasirinkti, kokiam leidinyje, ar net ir kokio tipo leidinyje jis publikuoja savo rezultatus. Pasakyčiau, kad jo mokslo darbai, kuriuos jisai publikuoja, nebūtinai gali būti prieinami visiems skaitytojams. Ir nuo paties mokslininko priklauso, ar jisai nori, kad jo mokslo darbai būtų plačiai prieinami ar ne. Iš tiesų, atviroji prieiga yra nuo mokslininko priklausanti iniciatyva. Jeigu mokslininkas nori tos atvirosios prieigos, nori plačiai paskleisti savo darbus, jisai gali tai padaryti, patalpindamas savo darbus į institucinės talpyklas arba publikuodamas atvirosios prieigos žurnaluose. Turi būti sukurtas modelis, kuris skatintų mokslininką, kad jisai norėtų publikuoti atviruosiuose šaltiniuose. Įvairios finansuojančios institucijos, fondai, valstybinės institucijos skiria tikslinį finansavimą tam, kad mokslinių tyrimų rezultatai būtų publikuojami ir prieinami atviroje prieigoje. Lietuvos mokslo taryba yra sprendusi ir vykdo. Tai yra galimybė atverti duomenų archyvus, tų duomenų, kurie būtent buvo surinkti, finansuojant Lietuvos mokesčių mokėtojų pinigais. Reikalingi tam tikri sprendimai jau atskiruose mokslo ir studijų institucijose, kurie padėtų sparčiau vykti atvirosios prieigos procesą. Politikos arba tokios strategijos matyt dar nėra gan aiškios, konceptualios ir matyt čia ir pačios bendruomenės turėtų būti tos mokslo bendruomenės matyt iniciatyva, kad tokią strategiją susikurti. Institucijos neturi priėmusios jokių reglamentuojančių aktų, kurie mokslininkus ne tik skatintų, bet ir, sakykime, įpareigotų savo mokslinių tyrimų rezultatus skelbti viešai, tai yra atviros prieigos žurnaluose arba įkelti atviros prieigos talpyklą. Šiaip tai tie reikalavimai yra, pavyzdžiui, jeigu yra atliekami tyrimai iš ministerijų, pinigus ir panašiai, kad jie būtų skelbiami viešai. Ir jo labiau dabar, kai yra patvirtinta net vyriausybės tvarka dėl mokslinio tyrimo eksperimentinės plėtros tyrimų arba studijų su to susijusių, kurias užsako ministerijos ar panašiai, ten yra vienareikšmiškai, kad turi būti rezultatai viešai skelbiami, net ne tik rezultatai, bet net ataskaitos. Kodėl universitetai nepasiskelbia, kaip pasaulyje ne valstybės skelbiasi tapti atviromis, bet universitetai.
Ir man atrodo, universitetinis judėjimas čia yra esminis. Pedagoginio universiteto bibliotekoje visi magistro darbai, kurie yra apginami mūsų universitete, yra talpinami į ETD duomenų bazę ir prieinami visuomenė. Aišku, tas prieinamumas priklauso nuo to, kaip pats autorius leidžia arba neleidžia. Tačiau tai yra vienintelis universitetas Lietuvoje, kuris visus darbus, nedarydamas atrankos, kaip kurie kiti daro atranką, tai yra tik tai geriausius darbus talpina į talpyklą, mes talpiname visus darbus į talpyklą. Kitas dalykas, kad mes labai skatiname publikuotis atviros prieigos žurnaluose, o mūsų leidžiami žurnalai yra visi atviros prieigos ir laisvai prieinami internete.